Bet dabar turiu dar vieną merginą, kurios vardas yra Monika. Ji lapkričio 10 važiuos į Druskininkų vandens parką su nakvyne. Ten užsisakiusi visas pirtis ir panašiai. Galima būtų pasiūlyti masažo seansą ir tęsiant kalbą pradėti siūlyti pikantiškus dalykus ar net susitikimą. Pažiūrim. Kas čia gausis? Aštuoni šeši. Deila. Klausau. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar kalbu aš su Monika? Taip, su kuo aš kalbu? Mano vardas yra Mantas. Aš tiesiog dabar žiūriu išklotinę lapkričio 10 dieną. Monika, jūs esate užsirašiusi pas mus į Druskininkų vandens parką su nakvyne, taip? Taip. Labai malonu. Tiesiog aš norėjau pasitikslinti iš tikrųjų. Taip. Dėl jūsų to paketo, kurį jūs užsisakėte. Jūs užsisakėte pagal dabar mano turimus duomenis, kada eisite visas pirtis. Taip. Aš norėčiau kaip tokiam klientui pasiūlyti dar vieną bonusą, kurį mes siūlome tik tai išskirtinai savo klientams. Tai yra atpalaiduojantį tokį, žinai, švelnų viso kūno masažą. O tai kokia kaina yra? Kaina įeitų į visą tai, ką tu turi, bet tai dar ne viskas. Prie masažo mes galėtumėm pridėti tau dar vieną tokį labai, kaip, jeigu žmogus, žinai, jaučia kažkokį tai stresą, pavargęs nuo darbų, ar tai nelaimingai įsiskyręs, ar šiaip kažkokia tai depresija, tai galėčiau padaryti, aš pats, žinai, meistras esu, dar vieną tokį vadinamą pilingo lietimą, kuris, na, liečiant tam tikrus kūno dalis, žmogus pasidaro laimingesnis ir lyg tai būtų, žinai, kažkur tai aukštai. Aš tik norėjau pasitikrinti, ar tu lapkričio 10 nuo pat ryto būsi ar vakare, nes man reikėtų susidėlioti, žinai, visus. Aš turiu užrašymų, taip. Tai pagal paketą, tai ten yra nurodytos valandas. Taip, bet aš nežinau, ar tu būsi visą dieną, tarkim, pirtysi, ar tu planuoji vėliau kažkaip atsilaisvinti ir man reikia nutarti, kada aš tave galėčiau priimti. Nesupratau, kas iš jūs per bairį. Koks čia bairis, joks bairis, aš tiesiog noriu tau pasiūlyti labai fainą atpalaiduojantį masažą. Gerai, dėkui, viso gero.